Jezau, šiandien ryto aktualijos, blembački. Žiaurus reikalai. Nors dar va pakeli, pasikeli nuo krašto. Sniego. Smegenį galima lipdyti. Nu, jisai nėra dar nulūžęs visai, bet vietomis yra. Visas suguldytas po storų sniego sluoksnių. Žiūrėsim, kaip po pietų bus. Po sniego. Visi kviečiai skaityti, kaip laikosi. Nu, blemba, kviečiai geri. Siaubo filmas. Čia ūkininkų siaubekas. Dar kruša būna. Būna kruša ir man pirmą kartą, ne? Matęs kada? Aš nematęs. Vakar lentutę sukalėm, buvo panašiai lygiai su lentutėm. Šiandien visai nepanašiai su lentutėm. Veislė kai nukirsta. Nu va, dar vieną turėsim. Lyginimo būdą veislių atsparumas sniego dangai. Va, dabar, žinai, irgi, va, dabar laukė. Stoviu kaip papurta, žinai, viršūnė, žinai. Ne, tai daug žinai. Jo, paskui pasistengė. Gal saulė išlys? Kaip tau čia vaizdas? Darba variantas. Viršutinis tas. O kur tai iškelia? Bet įdomu nuo tos apačios, kas... Nu nieko gal. Va, įdomu, kaip pagrindinis tas tėbas ir jisai... Ar lūžęs, žinai, ar... Va, tuos, kad ir žiūrėt reikia. Va, čia kaip ir liktai gerai viskas. Taip, tu kai žiūri į lauką, tai siaubo filmas. Nu, bet žiūrėk, gal... Pagėžia. Pagėžia, rapso laukai. Kaip ten būna. Žinau, gal... Kas maras, gobu gatvės. Maras baptų kaime čia. Aš manau, kad jisai, žinok, dar atsigrėps. Ir žiūrėkai, netgi tos centrinės, kad nėra labai palaužytos. Čia vaizdas žiaurus. Nu dabar, kai pradėjo tirpti tą sniegą, dar. O kai buvo ištisa, balta. Nes jisai žiūrėjo, kad ir va, sniego nebėra jau, jisai jau pats į viršų. Tai jam nukurta, jisai daugščiau pasikelė. Dabar... Nu ką, vaizdas kur kas gražesnis. Na, aišku, dar yra va jo sukritusio to rapso. Bet... Ryte jisai buvo man iki kelienų. Realiai, dabar jisai jau pradeda atsigauti. Svarbiausia, kad nebūtų va šitų centrinių pačių pažeidę ir jų nebūtų nulaužę. Bet kol kas vaizdas, tai atrodo iš tikrųjų kur kas gražesnis. Neįlyginant prieš kelias valandas. Dabar išlindo saulė, visą tą sniegą nutirpdė.
gal ir viskas gerai bus. Tačiau, aišku, augalas jau gavęs streso, jisai jau... Svarbiausia, kad neplaužė. Sakė, kad nėra, kad labai jau čia baisus reikalai. Faktiškai, minusinė temperatūra yra blogiau negu šitas sniegas. Nes būtų nuvirinę šitus žiedynus ir būtų iš viso nieko nebuvo. Dabar jisai, tas pats rapsas yra tik tais palenktas. Žinoma, yra ir va tokių, va. Po tų, o jisai, kažin, kaip jisai jau tvarkysis. Su tolimesniu augimu, bet jau matosi atsigavimas, kas labai džiugina. Ir taip pat labai matosi veislių skirtumai. Pavyzdžiui, to parodyti. O va, akivaizdus veislių skirtumai šalia vienas kitos. Įdomu, ar derliaus potencialas rodo, ar tiesiog augalai mažiau įsivystę buvo ir jie paprasčiausiai silpnesni, nežinau. Bet vaizdas akivaizdus. Jo, čia, žinoma, tokia jau greičiausiai bus viskas nulūžus. Ne kažką vaizdelis vis tiek atrodo, bet tikėkimės pasitaisimu. Ir atsikels iš nugriuvusių. Tas rapsas. Aš juos galėčiau eit visus pakelti iš tikrųjų. O atsigautų greičiau. Turėtų atsikelti. Gal. Arba taip ir liks. Taip ir auksim toliau. Bet ar neįdomus metai, ką? Vienais metais pila lietus baisu. Kitais metais va beveik vasara užsninga. Kitais metais iš viso nieko negauni. Tik tais saulės. Ryte iš tikrųjų žiauriai viskas atrodė tikrai... Vaizdas tai žiauriai kraupus, reikėjo vat po pietų važiuoti žiūrėti viską. Tai bent kažkokia geltona spalva matai, tai truputėlį lengviau. Ir svarbiausia, kad nėra labai daug nulūžusių tų centrinių butonų. Jau netgi papurčius, na aišku, lūžta, bet jau nebe taip. Įdomu, kaip cukriniams runkeliams bus visiems. Gal nieko. Nu, kad pasijaus kažkas, tai tikrai turėtų būt, bet... Bet tikėkimės geriausiu ir bus viskas gerai. Tukau jokių bajerių laukuose. Važiavom iki kviečių greitai pasižiūrėjo dar. Įdomu, kaip čia bus. Irgi buvo tokie pagulimai, va. Gal nieko? Gal nieko? Kur juos tam pasėti, tai čia tikrai nors vat jie yra. Aš čia gal eita buvo, bet suprasiu. Bus matyti vėliau, kaip čia bus. Ar prilaužia, ar neprilaužia tų stiebų. Tikėkime, bus viskas gerai. Ir turi būti viskas gerai, nenusiminkit, kad ir kažkas pas jumis buvo.
tikrai dien ryte visas vaizdas buvo tikrai tragiškai atrodė. Tuo labiau pirmą kartą tokie bajeriai, tai... Nieko, tai yra žemės ūkis ir tai parodo, koks jisai nėra toks lengvas darbas. Kur bet kuri minutė, bet kuri diena tau gali viską taip sugriauti, kad maža nepasirodys tada. Žiauriai ačiū, kad žiūrit, spauskit patinka, kam buvo aktualu ir užsiprenumeruokit tuo pačiu. Parašykit į komentarus, kokia pas jumis buvo situacija. Įdomu visada paskaityti kaip pas kitus. Taip kad ačiū, kad žiūrėjot.